Sveiki, mėlyjeji. Padarom būrimuką. Tokį greitą dėl jūsų partnerystės. Dėl jūsų laimės ir ką jūs sulauksit savo kokių žinių iš aplinkos, iš jūsų karmos, iš jūsų likimo. Bet pažiūrėkim tą trumpą tokį būrimuką čigonišką. Kas buvo, kas bus ir kuo širdį nuraminsit. Taip. Kas buvo? Karminiai buvo jūsų santykiai. Buvo anksčiau jūsų karminiai santykiai. Ir viską, ką kentėjot, ką turėjot praeiti savo gyvenime, tai buvo jum lemta. Tai turėjo praeitos audros, turėjo tie metai, tas likimas toksai turėjo šitas įvykti jūsų gyvenime. Kas buvo? Kas buvo, tai buvo. O bus vienareikšmiai. Turėsit gerą draugą, turėsit gerus santykius, turėsit ištikimą, patikimą draugą, kuriuo dalinsitės viskuo. Ir tai labai geri santykiai, labai gerą kortą kritų. Ir kuo širdį nuraminsit? Lotosai yra laimės ženklas, bet čia yra, jinai daug sako. Lelijos tai yra laimės ženklas, bet jisai toksai irgi sudėtingas. Gali būti ir tų ašarų, ir nusiminimų, ir džiaugsmo, ir tai yra labai pilnas gyvenimas, nes čia vanduo. Vanduo visada jausmai. Čia yra tamsus vanduo, ir šviesus, ir žydintis lotosas. Tai šita korta labai apipūtina platų spektrą jausmų. Ir tą tamsų vandenį, ir tą žydintį baltą tyrą leliją. Labai normalus gyvenimas, toks, koks ir turi būti. Truputį to, toks natūralus gyvenimas ir būna, mylėjai. Linkiu jums būti laimingiem. Linkiu rasti viską, ko jums reikia gyvenime.